Darbo partijos juodosios buhalterijos byloje Vytautą Gapšį gynęs advokatas Saulius Juzukonis įtariamas neblaivus sukėlęs avariją. Žmonės nenukentėjo. Teisininko organizme aptikta daugiau nei 1,5 promilės alkoholio. Advokatas tvirtina žalą nukentėjusiajam atlyginęs, savo klaidą supratęs ir pasirengęs atsakyti. Avarija įvyko vasario 16-ąją Vilniaus senamiestyje. Juzukonį gresia bauda arba areštas, arba laisvės atėmimas iki 1 metų. Taip pat numatyta galimybė atimti teisę vairuoti iki 3 metų arba konfiskuoti automobilį.